27 dalyviai. Šiais metais susiregistravo 48. Tai man atrodo, kad ši sporto šaka yra gana populiari. Ir tikimės šiemet išaiškinsim rajono stipriausius dalyvius. Padėkoju draugui gerbiamam Zdanevičiui, Renatui, kad antrus metus sugeba sukviesti čia visus dalyvius į Baisogalos kultūros rūmus. Ir suteikiu žodį gerbiamam Renatui. Labą dieną dar kartą, mėly dalyviai, visi svečiai. Malonu matyti tiek susirinkusi daug dalyvių. Aišku, galiu pasakyti, bus šiandieną labai gražių ir sunkių kovų, nes turime, kiek žinau ir matau, yra atvažiavusių Lietuvos čempionų, Lietuvos čempionių. Taip kad lenkimo metu tikrai susipažinsit ir pamatysite. Pavardžių neminiu. Taip kad linkiu visiems gerų kovų ir aišku linkiu, kad negautumėt traumų. Kūno, prispaus. Thank you.
Come on.
We will rock you.
Спасибо.